Jau trečius metus valstybė skiria valstybės pagalbą grynaveisliams gyvuliams įsigyti ir konkrečiai mėsiniams galvijams, avims ir ožkoms. Ir kiekvienais metais yra skiriama apie 2 milijonus eurų. Pareiškėjų kiekvienais metais mes turim daugiau negu galim patenkinti. Tai labai džiugina. Didžioji dalis gyvulių yra įsivežama iš užsienio. Ir labai svarbu, kad įsivežant tuos gyvulius programai, jie atitiktų tam tikrus reikalavimus. Tai yra, jie būtų geros veislinės vertės, aukštesnės veislinės vertės. Ir labai svarbu yra atkreipti dėmesį, perkant gyvulius pagal šitą programą, kad gyvulys turėtų kilmės pažymėjimą, kurį išduoda pripažintos veislininkystės organizacijos kiekvienoje šalyje atskirai. Mėsinę galvijininkystę pasirinkom dėl savo, ko gero, ūkininkavimo regiono, kuriame yra įkurtas ūkis. Pradžiai rinkomės labiau ekstensyvę veislę, kadangi, kaip reklamavo kiti augintojai, tai kad veislės, kuriom nereikia kuo mažiau pastangų auginant ir galima gauti gerą rezultatą. Rinka diktavo iš tikrųjų sąlygas, ką geriau yra auginti, tai yra kokią produkciją galime parduoti Lietuvoje, kokie yra mažiau populiari, dėl to perėjom prie angusų veislės. Šią veislę pirmus gyvulius įsigijome Lietuvoje. Vėliau bandą plėtėmės įsigydami gyvulius užsienį, tai konkrečiai Danijai. Po kelių metų bandydami irgi, kadangi pakeitėm ūkio kryptį ekologinę, šiek tiek geresnius rezultatus mums parodė aubrakų veislė. Tai aubrakų veislė irgi vežėmės iš užsienio, tai iš Prancūzijos ir iš Vokietijos. Iš tikrųjų, aubrakai matyti šiek tiek turi geresnę pašarų pasisavinimo struktūrą, dėl to ekologinis ūkis labiau buvo jam tinkamas negu kad angusam. Kilmės pažymėjime turi būti nurodyta veislinė vertė, kilmė ir taip pat vertinimo rezultatai. Labai svarbu, kad tie vertinimo rezultatai atsispindėtų būtent įrašymui į kilmės knygą. Tai buliams turi būti pats aukščiausias skyrius, pagrindinis, arba jeigu yra suskirstyta į poskyrius A skyrius, telyčiams gali būti ir B skyrius. Bet visi gyvuliai turi būti grynaveisliai, negali būti mišrūnai. Dažniausiai susiduriam su problema, kad ne visi gyvuliai turi kilmės pažymėjimus, kai kurie atvyksta su galvijų pasais, tačiau galvijų paso šiai programai neužtenka, todėl labai svarbu prieš perkant gyvulį paprašyti bent jau kopijos kilmės pažymėjimo, kad jūs būtumėt visiškai tikri, kad parsivežę gyvulį už jį galėsite pretenduoti į paramą. Nes neturint visų dokumentų, jums tiesiog nebus skiriama valstybės pagalba, nes neužteks įrodymo, kad gyvulys yra aukštos veislinės vertės. Importuojant gyvulius, tai iš tikrųjų labiausiai didžiausia įtaka darė tie faktoriai, kad užsienis tikrai turi geresnį duomenų bazę veislininkystės srityje. Tai yra žymiai daugiau matomi rodikliai, kurie lemia bandos tiek sveikatingumą, tiek produkcinius rezultatus. Ir Lietuvoje dar šiuo metu kažkaip, tuo metu, kai ieškojom ir šiai dienai, dar matyti nėra tiek daug išvesta veislininkystės rodiklių ir bazių matyti, kaip kuris rodiklis veikia galutinį rezultatą. Dėl to užsienis, pavyzdžiui, ne tik galėtų, bet ir siūlo šią informaciją ir pagal tai galima rinktis gyvulius, kurie labiausiai atitinka jūsų poreikius. Lietuvoje taip pat yra labai gerų ūkių, su labai gera genetika, su labai gražiais gyvuliais. Tikrai galima atsirinkti atitinkamų veislių. Žinoma, užsienyje, sakykime, ta populiacija yra žymiai didesnė. Tenai atranka yra žymiai platesnė ir atsirinkti tai, kas tavo ūkiu yra reikalinga, žymiai geriau gali padaryti. Tai užsienis pagelbsti. You ask me to say something about the genetics we use in Switzerland and what. Šveicarijoje pagrindinės veislės yra angusai, limuzinai, šarolė, simentalai. Ir labai svarbu ūkiai, kad rinktųsi naudotų ir savo genetiką, bet ir be abejo naudotų įvežtinę genetiką, dėl to, kad tai yra
tai yra patirtis, tai yra daugiau duomenų. Mes kol kas tų duomenų tiek nerenkam. Ir kai atsivežus tą genetiką, toliau reikia tęsti tą darbą, reiškia vykdyti produktyvumo kontrolę, tai reiškia rinkti duomenis ir juos naudoti. Tai labai svarbu, pasirinkant motininę bandą arba genetiką, tai galvijus, kurie yra stiprus, ir be abejo, mes renkamės tokius, kurie anksti kaupia riebalus, tai yra būtent tokias linijas tarp veislių. Tai yra ūkija labai svarbu ir mes gaunam daug duomenų pagal mūsų produktyvumo kontrolę, mūsų mėsinės galvijų asociacijos darbą. Ir tai yra didžiuliai skirtumai ne tik tarp veislių, bet ir veislės viduje. Pavyzdžiui, abedino angusų yra keletas linijų, ar limuzino yra keletas linijų, kurios tinka vienai sistemai auginimo ar kitai. Ir be abejo, kaip jau minėjau, labai svarbu rinktis tokią genetiką, kokią vėliau turėsi rinką. Tai tam reikalui reikia naudoti ne tik vietinę, bet ir įvežtinę genetiką, nes yra žymiai daugiau duomenų, daugiau pasirinkimų. Ir būtent mėsinių galvijų asociacijos, Šveicarijos asociacijos, mūsų asociacijos tikslas yra tada, jei mes naudojame tokius veislinės vertės indeksus, kurių reikia rinkai. Ir pagal tai mes siūlome, rekomenduojame genetiką būtent augintojai. Jeigu kyla klausimas, ar dokumentai yra tinkami, ar jie atitiks reikalavimus, visada rekomenduojama pasitarti su veislininkystės asociacija, su valstybinė gyvulių veislininkystės priežiūros tarnyba, su inspektoriais regionuose, su konsultavimo tarnyba, kurie taip pat turi specialistų ir gali išaiškinti, ar pažymėjimas turi visus reikiamus elementus. Aklimatizacija, tas pripratimas prie mūsiškių sąlygų reikalauja tam tikro laiko. Dėl to visą laiką ir rekomenduojame, kad naujai parsivežus gyvulį jį karantinuoti, atskirti nuo savo pagrindinės bandos ir bent 3-4 savaitės jį stebėti, kaip jisai priima naują aplinką, kaip priima pašarus, kaip priima žmonės, kaip jisai bendrauja su visą tą aplinką, tas yra labai svarbu. Kadangi prie stresinės situacijos gali išryškėti ir tam tikros lygos. Sakykime, mes visą laiką parsivežam gyvulius su tam tikrais jau padarytais tyrimais iš sveikos bandos statuso turinčių ūkių. Bet kuomet gyvulys patiria stresą, gali vis dėlto išlysti tam tikri susirgimai, virusiniai susirgimai, viską ir pasikartoti tyrimus tikrai verta. Taip pat pastaruoju metu labai padaugėjo atvejų paratuberkuliozės. Tą tyrimą taip pat reikėtų pasidaryti ir pasižiūrėti, kad sergančių gyvulių neįsivesti į bandą. Prie stresinės situacijos išryškėja ir visokiausi odos susirgimai, kaip kerpinčiosios dedirvinėse. Tą taip pat reikėtų atidžiai stebėti ir jeigu pasireiškia, prisipriimti tam tikrus sprendimus ir gydymo planus. Naujiems įvežtiems gyvuliams visą laiką rekomenduojame ir įsivertinti, ar jie yra sveiki, ar neužkrėsti parazitais, endoparazitais, helmintais ir panašiai. Dėl to kaprologinis tyrimas taip pat rekomenduotinas, jeigu randama kiaušinėlių, tai dehelmintizuoti, vėlgi, kad neusikrėsti, kad neplatinti savo laukuose, tvartuose, savo vietoje tam tikrus parazitus. Naujas gyvulys, kuomet atvažiuoja, tai jam reikia priprasti ir prie pašarų. Senajame laikime vienaip buvo galbūt šeriama, atvežtas kitaip. Vėlgi čia reikia labai gerai stebėti, kaip jisai ėda, kaip priima pašaro, kaip virškina, koksai mėšlas ir panašiai. Šitoje vietoje labai
tikslinga žinoti, kokį mes turime pašarą. Tai vėlgi, įsitirti, kad paduoti tą vadinamą tokį daugiau dietinį pašarą, kad jisai gyvulys lengviau virškintų. Taip pat verta pasižiūrėti gyvuliams biocheminius kraujo tyrimus, ko trūksta. Galbūt vėlgi atėjau iš bandų, kurios ant kažko tai pataupė, ar ant mineralinės dalies, ar ant energetinės. Visą šitą dalyką būtų galima prasitirti ir padaryti visą tą ūkiją. Prie naujo pašaro mikroorganizmai esantys prieskrandžiuose pripranta maždaug per porą savaičių. Bet visa ta adaptacija labai priklauso nuo aplinkos, nuo to, kaip nauji žmonės, nauji savininkai bendrauja su tais gyvuliais. Nuo to labai tas visas adaptacinis laikas ir priklauso. Šiaip per mėnesį, per 4 savaitės jau jie turėtų perimti visą tą laikymo sistemą ir pradėti pratintis prie naujų šeimininkų, savininkų. Tačiau importuotojai ne visada yra veislininkystės specialistai, todėl vis dėlto stipresnė rekomendacija visada kreiptis į tas institucijas, kurios turi konkrečiai veislininkystės zootechnikos specialistų. Įsivežus gyvulį, sakykime, kaip aš ir minėjau, visą laiką reikia žinoti, kokią turime pašarų bazę, ką paduoti tam naujajam gyvuliui. Toliau verta pasižiūrėti, kokiu sveikatingumu atsivežame. Kitą kartą vizualiai jisai viskas tvarkoja, atrodo, bet galbūt mineralinė dalis yra šiek tiek išsibalansavusi, galbūt baltymų trūkumas ar perteklius visą. Tai visą šitą dalyką taip pat galima padaryti mobilioje laboratorijoje, atvažiavus viską tiesiai ūkyje išsitirti.